Labą dėlą, ačiū, kad atėjot. Kol treneriai, jūs visada taip reikėt. O aš reikiu, reikiu. Jeigu taip atvirai, tai gal vienas iš daugiausiai reikinčių. Bet aš jau pasižadu dabar po tavo laidos po truputį mažiau reikia, gerai? O krepšininkai dažnai neklauso? Dažnai. Reikia diržą jiems imti, įsivaizduoja. Gal reikia kaip karatėtų diržo užsidėti ar žinosius, kad bijotų mane, kad bijotų, ne? Jo, ar geras ar negeras. Oi, kokia gera mintis, tikrai. O kokį įdomų tą diržą, kad labiau bijotų. Gal juoda iš karto užsidėta, ne? Jo, ir jie būtų įsigastų ir žiūrėtų, oi, čia aš nu, turiu gerą. Nu, va, čia tai mintis. Kuris balas geriau žaidžia? Nu, kaip galima sakyti. Negalima nei vieno įskirti, nes abudu dar tik mėnesis yra atvažiavę, vienas rungtynės vienas geriau sužaidžia, kitas rungtynės kitas geriau sužaidžia. Tai vertinkim lygiai, tegu būna, gerai? Gerai. Kuris žaidėjas pats aukščiausias? Čia kur Lietuvoje ar kur? Bet kur. Bet kur? Kur matės. Nu tai, kur man mūsų komandoje dabar Bristolis aukščiausias. Kur yra. Lietuvos lygoje, manau, Kupšas aukščiausias yra. Aš galiu žaisti ant ūselio, jei dar neturiu ūsų. Aišku, galiu. Aišku, biškį svorių dar ir viskas. Trenerė, ar mėgstat valgyti čipsus? Nu, tai galima sakyti 50-50. Nu, taip, gerai. Mėgstu. Trener, o ar mėgstat 50? Oi, nelabai mėgstu, man kaip tik praeitais metais suėjo 50. O koks čia, tai kaip sulauksi mano metų, 50 įsivaizduoja. O dabar nesenai 51 suėjo, jau jis senelis tapsiu, suprant. Blogas skaičius tas 50. Kada treneriai pirmą kartą pasibučiavo? Oi, taip, sutarėm, kad į šitą klausimą kitoj laidoje atsakysiu, gerai? Gerai, bet man būtinai turėsiu tokį neatsakys, tai daugiau nesakysiu. Būtinai paklausiu grįžęs pa žmoną, kad tiksliai žinočiau, kurią dieną viską, kada pirmą kartą pasibučiavo. Kas abės LKL, Žalgiris ar Rytas? O kaip tu norėtum? Tai. O kaip tu norėtum? Nu, Žalgiris. Nu, tada aš irgi už Žalgirį. Ačiū treneri, kad atėjot pas mane į laidą, jums sėkmės.